Tai vienu žodžiu, kas pasikeitė, tai persistačiau stalą, buvo čia, dabar čia. Ir dabar man reik daryti tai šią pamoką. Jo, tai galit pažiūrėti, kaip darau. Tai va, pabaigiau žiūrėt, nepabaigiau savo pamokos, bet baigiau, mano žvilgsnį užkliudė kova, Viršilo prieš Rimkenzo, tai GG Viršilai, sudaužė kai obolį, bet jo, tai nežinau, kažkoks trumpas video, bet aš galvoju, dar kažką reikia nuveikti, man iš tikrųjų. Ai, pažiūrim, ką dieną šiandien nuveikiu. Pasakau iš karto, čia dabar klipas, kuris bus. Tai čia žiūrėkit, geriau užsidėkit akinius nuo saulės, nes bus labai šviesu, tai tiesiog perspėjau. Žodžiu, reikštą ratuką įdėti čia ir sudėti spacerius. O tai yra žiauriai sunku, nes vienas šitas yra didesnis, kitas mažesnis ir tada žiauriai sunku. Nors jų ten mažiau negu pusę milimetro skirtumas, bet vat neįsideda. Tai dabar, žodžiu, bandysiu. Žodžiu, sutvarkiau viską, man padėjo iš tikrųjų, bet va, ratukas vietoj, viskas normaliai, va, ten tas ir toksai, va, žodžiu, viskas sugas, tai dabar porą jum klipsų biškį, tikrai man pasikeičia tos batus, porą klipsų jum bus, kaip darau kažką, bandysiu brieflet. Aš, kadangi jokių klipsų nenufilmavau su šitu, būtent paspirtuku ir šitoj vat vietoj, tai aš jums galiu įdėti klipsų, kur, na, mano vienu iš geriausių triukų, kurias esu padaręs su paspirtuku. Aš iš tikrųjų atsiprašau, kad video gaunas tokie nelabai geri, tokie paprasti, labai nelabai gerai sumontuoti, nes aš tiesiog darbu prie vieną projektą ir jo, man dar šitas video tai sunku tiesiog yra, tai tiesiog atsiprašau, kad tokie trumpi ir nesamoningi biški video gaunas, tiesiog darau, ką kaip gerai išeina susimontuoti ir va, tai nežinau, tai ačiū, kad žiūrėjote ir visą gerą.